Na ką, brangieji, matote čia kokį bardaką turiu ant savo lovos, išvertusi, kaip sakant. Šį vakarą aš labai užsijėmusi, va tokiu darbu, kaip sakant, darau savo pirmąjį swap boxą. Man dar liko, kaip sakant, dar pusantros paros. Antradienį turim išsiųsti jau mes, o šiandien sekmadienio, kaip sakant, naktis jau beveik jau. Rytoj pirmadienis, visa diena, o antradienį ryte aš išsiunčiu. Tai per rytojaus dieną dar turiu kaip sakant, nežinau. Dar turiu kai ką padaryti, dar turiu darbų su tos va boksu. Tai va, turiu tokią dėžutę, bet aš nežinau, aš tikriausiai naudosiu kitą dėžutę. Jeigu aš rytoj rasiu kažką nupirkti kažkokią kitokią dėžutę, tai aš nupirksiu kitokią. Toliau, kaip matome, dėžutė turbūt bus kitokia. O jeigu panaudosiu vis dėlto šitą dėžutę, tai aš ją sutvarkysiu kažkaip, atsuklijuosiu, nes jinai mano yra sena dėžutė ir aš neparūpinau kitokios. Sakau, jeigu aš nerasiu, tai panaudosiu tą pačią. Ir tiesiog tik čia gražiai suklijuosiu, kad net nesimatys nieko, ar galbūt apdengsniu kokiu nauju popieriumi, absoliučiai viską pakeisiu. Nežinau, dar bus matyti, kaip aš elgsiuos, bet aš manau, kad aš rasiu naują dėžutę nupirkti. Taigi, su dėžutė dar klausimas nepabaigtas ir kaip matote, iš to tissue paper tokio, kur pastaruoju metu nusipirkau, aš padariau tokių kirminų. Tokių vat prikarpiau, kad aš čia varkau kokią visą valandą turbūt, ar daugiau net. Karpiau ir sukau taip, nu, su žirklėm ta prasme, kad susisuktų, tai vat. Faini tokie. Na ką, iškart matome jau du šokoladai. Tiesa, nepasakiau, kad mes mainomės už 20 eurų. Na tai, tai va, už 20 eurų va boksas. Tai va, čia du šokoladai, Lindt. Firmas labai skanus, kol nebuvau dar veganė, aš valgydavau, šitas būdavo mano vienas iš mėgstamiausių mano šokoladų, Lindt firmos. Apskritai Lindt firmos man būdavo labai mėgiami šokoladai. Tas raudonas, tai dar tokie raudonė faust, tokie saldainukai būdavo grinai tokio pačio šokolado. Žiauriai prisimenu skanus. O čia tai kažkoks toks plonas šokoladas, kaip suprantu, čia bus ir su mėlynėm, ir su almond slivers, kažkaip su riešutukais. Taip, almontai, koks čia dabar tas reštas, migdoliniais reštukais, tai va, toliau kas dar čia, ai čia žadu va tą kremą uždengti, čia kad nesimatytų užrašai, kadangi tą kremą norėsiu įvinioti į popierių, tai dėl to dabar noriu nufilmuoti, nes paskui viskas bus įviniota ir, nes matote tas va, ir nematysite, kaip, kas, ką aš nupirkau, jeigu aš, ta prasme, viską įviniosiu ir po to filmuosiu, tai dėl to nusprendžiu, kur reikia dabar nufilmuoti parodyti. Tai va, aš tą žadu šitaip užvinioti, kad būtų baltas ir po to jau dėti tą popierių šiek tiek ant viršaus ir supakuoti. Arba kitą popierių, bet va, vis tiek tokį ploną tissue dėsiu popierių. Tai va, čia tokį išsikirpau uždengti toms raidėms. Taigi čia yra, kaip matote, firmos Simple, kremukas tiesiog, dieninis kremukas su SPF 15, 0 ultravioletinių spindulių. Kaip sakant, dar nepasakiau, kad ta mergina, su kuria aš mainausi, swap boxi, tai jos oda yra labai jautri, jinai man iš karto sakė, jinai yra jautri kvapams, jinai turi visokias alergijas ir tiesiog rinkau viską, kas yra natūralu, kad jai tiktų. Ir ta prasme, jinai kosmetikos labai mažai dėvi. Ir, na, iš tikrųjų, man čia kaip challenge'as buvo jau tikrai gan sunku, kai buvo ją išrinkti, prisipažinsiu. Bet ant galo, kai, ačiū Dievui, kad aš be šios firmos, aš nežinau, ką aš būčiau darius, iš tikrųjų, nes tikrai visur pilna kvapų visose produktuose ir panašiai. Tai, o čia nėra nei kvapų, nei jokių chemikalų, nei nieko. Tai esu labai patenkinta atradus šią firmą. Nors aš ją žinojau, bet, apsime, atradus daugiau produktų šios firmos. Anksčiau aš jo, kai būdavau paauglė, kažkur aš naudodavau šią firmą ir būdavau labai patenkinta. Taigi, jinai yra be kvapė, be chemikalų taip, su vitaminais vienu žodžiu. Ir kaip tik dar rašo, kad jautrios odos ekspertai, tai labai puiku. Vital vitamin, atseit, kind to skin, atseit prižiūri odą, kad švelnumas odai vienu žodžiu. Na va, dieninis kremukas, toliau micelinis vandenukas, Simple, manau, kad bus labai neblogas, rašo, čia vis, ant visų tų produktų rašo, kad pirmas numeris Anglijos, United Kingdoms, numeris 1. Na, nežinau, ar čia tikrai taip numeris 1, bet va, atsidaro čia taip, va, paprastai.
Ką, bet paprastas, vat, micelinis vandenukas nuvalo ir nuvalo makijažą, vienu žodžiu, simple goodness. Na ir ką, ir prausiklį dar, galvoju, nusipraus, pasiteps micelinį vandenį ir pasiteps veiduką su kremuku ir bus super. Foaming rašo, čia matyt bus šiek tiek kaip putų formos, ar putos kažkaip kaip putos ant veido, nu, tiksliai nežinau, nebandžiau, bet rašo, kad 100% soap free, muilas free. Na, manau, bus kreminės kažkokios konsistencijos, putų formos, kreminės konsistencijos turi būti. Kažkas tokio panašaus turėtų būti. Toliau, jos prašymas buvo, tai vat, man šito vat, jinai užsiprašė, ne šito jinai užsiprašė ne serumo, o aliejaus, oil, bet aš neradau aliejaus. Taigi, aš radau tik serumuką tos vat, iš Age Perfect. Jinai norėjo iš Age Perfect linijos L'Oreal firmos aliejaus. Bet nebuvo čia, tai aš sakau, yra tik serumukas ir paėmiau, nupirkau serumuką, sakė, tinka, na, tai manau, kad jai tiks, na. Taigi, tas, bet kaip aš čia paskaičiau, tiesa, kad čia yra 60, 70, 80 metų, tai nežinau, gal jinai nori mamai čia, ar sau, iš tikrųjų, na, nežinau. Nu, žodžiu. Gal kam nors nori dovanoti, gal ką, gal savo naudoti, nežinau, iš tikrųjų. Toliau norėjo, vat, žvakučių. Yankee Candle, sakė, nori pabandyti. Tai, vat, paėmiau. Sakė, patinka žemiški kvapai, kaip cinamonas ir vanila. Tačiau vanilos neradau ir cinamono neradau ir labai, labai blogai. Tai bandžiau kitokius užkus kvapus paimti. Išskyrus, nežinau, galvoju, kad gėlių gal kvapai nepatinka. Tai paėmiau tokius, vat, Amber Moon kažkoks vat kvapas, toks gal daugiau žemiškas, ir Spiced Orange, kažkoks apelsininis šiek tiek su Spiced, gal kaip cinamonu bus, nežinau. Na, toks gal šiek tiek primena cinamoną, net toks šiek tiek, galiu pasakyti. Tai va, dvi tokias žvakutes ir vieną tokį vis dėlto radau bourbon vanilą. Tai va, vanila bourbon, tai bet čia yra ne žvakutė, o čia tiesiog po apačią žvakutę deginti ant tokio, kaip sakant, toks būna specialus. Ir žvakutė dega ir ant viršaus ten toks indelis būna ir įdedi tą, jisai iškaista ir jis dega ir ta prasme jį ištirpdo ir jisai kvepia, kai šildomas būna iš apačios. Na, jūs turbūt žinote labai daug kas, kaip jį naudoti. Toliau kaip ir viskas, vat, visos šios priemonės, nes, kaip sakiau, ką mes mainomės už 20 eurų. Tai vat, bet aš dar jai noriu nupirkti kokį lūpų balzamą. Tai va, lūpų balzamą ir dar jeigu rasiu, nupirksiu kažką ant šaldytuvo airiško jai užsidėti, pasikabiu, ta prasme, magnetuką kokį su Airija, jeigu rasiu, žinoma. Na kągi, šiandien jau dabar yra kitas vakaras ir aš noriu parodyti, ką aš nupirkau dar šiandieną tai merginai, su kuria darau savo pirmąjį swap boxą. Taigi nupirkau dar iš Simple, tos pačios swap firmos, kur yra kiti trys produktai, nupirkau ketvirtą Simple produktą, tai yra facial scrub, skrabą tiesiog veidukui. Ir pamačiau dar galvoju, ai, tiktų visai, nes galvoju, ar rankų kremą nupirkti, ar kažką dar iš Simple ir aš kažkaip užmačiau šitą ir galvoju, ai, kaip tik bus kažkaip į komplektuką tas skrabas, o galvoju, rankų kremų gal ir pati turi, na, nežinau. Nors šiaip nupirkau ir rankų kremą dar tokį mažiuką, bet iš tikrųjų, net nežinau, galiu šidėti jai dar ir rankų kremą, bet čia iš tikrųjų, kaip paskaičiavau, tai čia yra, iš tikrųjų, na, kas liečia pinigus, tai čia tikrai jau viršyje 20 eurų. Nežinau, čia galbūt jau apie 30 eurų, bet na, tai nesvarbu, taip daug, bet jau, kad ta prasme, na, vis tiek, mes susitarėm kainą už, tiek iš pradžių buvom ten už 15 eurų, bet kažkaip, man atrodo, pakeitėm paskui, lygtais už 20 eurų jau, na, vienu žodžiu, 20 eurų susitarėm ir tikrai sumelė šiaip tai viršėje, bet, na, vienu žodžiu. Paliksiu taip, kaip yra, va dabar dar čia tokių saldainiukų įdėsiu, kurių aš nevalgau, man čia mergaitė melina nedavė. Galvoju, ai, įdėsiu to pačiu, įmesiu į dėžutę. Tokie meli. Meduziau, ką tu šitėjai, padėti mamytėje atėjai? Kada atėjai mamytėj padėti? Jo, kas ateina padėti mamytėj? Kas čia guli, gulkis, gulkis, va.
Va. Nu ką, jau uodega, kur subinytė padėjai jam pagalvių, ką? Kur tu padėjai subinytę savo, ką? Ką? Atsit nekripė dėmesį, bet tai rupkytė, va. Na tu rupkytė, jinai mato, kad aš filmuoju, dėl to jinai taip elgiasi. Uodega tai visgi, na aš matau. Nu rupkytė, nu tu rupkykė mažykė. Uodega viskina, paviskina vis taip. Jo. Kaip apsimeta kamerą, tik, žinokit, nuimčiau, iš karto kitaip elgiasi. O taip daro. Nekasė. Nu kasė, tu pyksi? Ar tu pyksi? Nu ką? Nu ką? Jinai urzgė. Kur čia dėdė kojas? Nu šiu, nusitė. Kas čia filmuoja tave? Velnių duot mamytį. Velnių duot mamytį. Velnių. Jo. Filmuoja čia. Nervuoja. Oje. Tu tai pergyveni. Ar tu tai pergyveni, nu mažutė tu mano. Jau šitoks pergyvenimas. Ką, nu josiu. Nebefilmuosiu, viskas. Bye. Žiūri, nepatikliai kažkaip. Tiesa, ką norėjau dar pasakyti, per naktį juk čia viską sudėjau ir palikau nuo šito, koks kvapas eina vanilo burbon, koks kvapas, viskas kvepia, netgi atvirutė įsigėrė jau kvapą. Ir taip viską čia darau, tokį gerą kvapą skleidžia iš karto, fantastiška, toks stiprus kvapas, tai koks kvapas bus, kai pradės deginti, ta prasme kaitinti, tai iš viso labai geras kvapas, nežinau, pati norėčiau atrodo pasilikti. O, koks fainas, negaliu. Tai taip įsigers kvapo, ta prasme, dar aš norėjau kvepinti su kokiais kvepalais, bet galvoju, nekvepinsiu, nes, kaip sakiau, mergaitė yra jautri. Ta prasme, dar kada atidarys ir pradės čiaudė, tai tikrai nenoriu, kad tai būtų. Ir ta prasme, toks vat kvapas, tai manau, kad maloniai kvepės. Užteks tos žvakytės, ta prasme, čia tam kvapui įsigerti. Na ką, viską sudėsim po truputį. Ir va. Na va, supakavau tą skrabą iš Simple, uždėjau žydrą kaspinėlį ir tiesiog aš jį priklyjavau šį kartą klyjais, taip, nes neradau tokios specialios juostelės dvipusės, nes čia su dvipusė tokia juostelė. Yra priklyjuota visi kiti bantukai, tokie net nesimato, matot priklyjavimo, galima sakyti, tai labai patogu, nežinau, gali jį panaudoti net antrą kartą šiaip, bet šitą neradau, dabar tos juostelės kažkaip kažkur nukišau, dabar priklyjavau su klyjais, paprastais popieriaus, kaip sakant, klyjais, ir laikosi, iš tikrųjų laikosi visai neblogai, tiek kad jie balti, taip gal šiek tiek matosi, matosi, kad priklyjuota, na bet bus gerai. Tiesa, dar nusprendžiau įdėti iš firmos Rivo Lip Balm Coconut. Kokosu, kaip sakant. Na, tiesiog paįvairinimui, kad būtų merginai įdomiau, kaip tik va čia lygtais vietos būtų. Nors gal nėra vietos jam iš tikrųjų. Aha, na štai, kaip matome, aš jau padariau dar daugiau kirminų tų vadinamų. Ir, vis dėlto palikau, galvoju, šitą bus gerai tas balzamas. Žodžiu, jau įdėjau viską.
Nu, taip ant viršaus, kaip sakant, kaip atidarys, tai va taip pat ir turėtų rasti. Fainai, nežinau, man tai jie patinka tokie. Va. Na ir toliau iškirpau iš tos savo, kaip sakant, pastorio tokio pirkinio, iš tos knygos iškirpau, iš tokio vat lapo iškirpau tokį vat lapuką, kad uždėčiau taip pat. Čia surašiau visus produktus, kurie yra viduje, kad, na, tiesiog, kad mergina žinotų, kas viduje tiesiog, kad nieko netrūksta ir panašiai. Ir kur dangtelis. Aha. Ir dangtelis, kaip matome, yra permatomas toksai, vat. Tai kažkaip, taip kažkaip mane labai gražiai atrodo, vat, kad, nežinau, tai dėl to aš ir sugalvojau, galvoju, kaip tik, vat, parašysiu. Oi, vos atvirutės nepamiršau įdėti. Žodžiu, atvirutė. Patlepiam. Na, ir kaip sakiau, šitą vat uždedam. Nes kažkaip gražiau, man atrodo, bus, kai čia tokios širdelės ir ant viršaus va. Va taip daug man gražiau atrodo. Dabar tik įpakuot beliko ir bus super. Fain. Kažkaip pati atrodo, net norėčiau tokį gauti. Va. Na štai noriu dar parodyti, šiandien vis dėlto nuvažiavau į tą parduotuvę ir taip jinai dirba ir aš buvau klydau, nes galvojau, kad ta parduotuvė nebedirba, bet jinai dirba iki pietų dažniausiai paskutiniu metu. Tai va matote, nupirkau vis dėlto aš, ant šaldytuvo vis dėlto aš neradau magnetukų, ten buvo vienas, bet man nepatiko. Ten su bažnyčia mūsų miestelio buvo tiesiog, na, man nelabai patiko, dėl to aš jo nepirkau, bet nupirkau keletą pakabučių, tris pakabučius nupirkau, nes galvoju, ateityje reikės dar gal į swap boxus dėti, tai vienu žodžiu iš karto apsirūpinau. Čia tiesiog nupirkau, vat, du su Nina Castle ir dar vieną nupirkau, tuoj parodysiu, kaip sakant, kas čia, va, du su Nina Castle, su miestelio Nynava, kaip sakant, matote. Ir kitoje yra parašta pusėje greetings from Nyna, kaip sakant, sveikinimai iš Nynos. Tai man atrodo tiesiog super toks užrašas. Na ir čia vietinis ežeras yra Laudergas. Lauderg. Tai va, greetings from Nyna irgi. Tai va, tokius tris nupirkau. Ir vieną iš jų įdėsiu, va, galės prie rakto pakabučių nešiotis, man atrodo, bus neblogiau negu ant šaldytuvo. Na, štai tiesiog noriu jums parodyti dar, kaip sakant, paskutinį žvilgsnį prieš išsiunčiant, kaip sakant, tą šį pirmąjį mano swap boxą. Paskutinis žvilgsnis, tai yra, vat, norim parodyti, kaip supakavau jį su popieriu. Kaip matote, popieris senas, bet kaip sakiau, jau aš geriau vat, nupirkau tą rakto pakabuką, negu kad dar man eiti popierių pirkti. Ir dar, nes kaip sakiau, jau viršijau jau tikrai 20 eurų sumelę. Todėl popierių panaudojau seną. Ir galvoju, aš esu tik už tai, kad naudoti, ta prasme, reusinti, kad pernaudoti dovanotus popierius ir panašiai. Va, jeigu įmanoma, manau, pernaudoti nieko aš baisaus nematau ir nemanau, kad jinai supyks, kad popierius bus panaudotas. Nes manau, kad ir taip labai puikiai atrodo. Čia kitą pusę uždėjau ir manau, labai puikiai atrodo. Čia apačia yra, va, šiek tiek daugiau uždėjau tos lipnios juostos, kad neišsiplėštų. Čia taip ir paliksiu, va, kamputius tokius taip užlenkiau. Man tai atrodo, nežinau kaip jums, kaip kitiems, gal kažkas prikips, kad čia nenaujas popierius ir nenauja dėžutė, bet mano manimu tai yra neblogai. Ant šitų pusių užrašiau ten adresus, tiesiog adresas bus vienas čia, kitas čia, čia bus from and to, uždės rytoj nueisiu paštą, uždės markutę, čia tos mėlynus lipdukus ir viskas ir iškeliaus. Tokiame pavidale ir iškeliaus. Tai va tiek.